prieš jūsų akis vienas paskutinių pasaulyje super mini universalų. Skamba išties įspūdingai kaip didžiulė antraštė, bet čia yra tiesiog Peugeot 207 su universalo kėbulu. Tokių automobilių yra labai mažai, užtenka atsiversti Autopliusą, suvedu visus super mini klasės automobilius, tai yra nuo Volkswagen Polo, Toyota Yaris, Škoda Fabia, taip pat Renault Clio ir panašus mažyliai. Ir čia skelbimuose karaliauja 207 keli įsimaišę Renault Clio ir viskas. Daugiau tokių universalų nėra. 2006 metais pasirodęs modelis pakeitė 206 ir labai stipriai atjaunėjo dizaino prasme. Čia atsirado tokios didžiulės grotelės, pavienis Peugeot ženkliukas per centrą, išsikišę žibintai. Tais metais labai buvo aiški Peugeot dizaino kalba ir būtent šitas mažylis viską labai stipriai perteikė. Gale pokyčių daug daugiau, nes tais metais atsirado universalas, žinoma, daugiau buvo automobilių hatchbacko kėbulų, taip pat buvo keletas kabrioletų ir kupė modelių. Super mini automobilių klasėje yra svarbiausia praktiškumas, kompaktiškumas ir, žinoma, kaina. Čia yra universalas, tai todėl turėtų pakelti visus šitus dalykus į naują lygmenį, atidarom bagažinę ir pasižiūrim, ar taip yra iš tikrųjų. Pasitelksiu patį pigiausią triuką knygoje, štai prancūziškas batonas, prancūziškoj mašinoj, pasižiūrim, kiek čia tų batonų tilptų, 1, 2, 3, 4, gal 100 batonų tilptų, jeigu rimtai, tai bagažinė tikrai gana talpi, vienas žmogus tilptų, gal ir didelis šuo su narvu tilptų, iš tikrųjų nereikia labai daug tikėtis iš universalo didžiulės bagažinės, būtent super mini klasėje, tai svarbiausia, kad sėdynės atsilenktų, tilptų du dviračiai arba būtų galima išsitiesti lovą, nes nedaiktų vežiojimui yra skirti šitie automobiliai. Kaip ir minėjau, nuo 2006 metų iki 2014 metų buvo gaminamas automobilis ir čia yra 2011 metų versija. Nelabai jinai atrodo nauja šiais laikais, bet viskas gana paprasta. Štai klimato valdymo panelė su didžiuliais mygtukais, su tikrais ratukais, didžiuliu aiškiu ekranu. Radija tiesa yra gana paprasta, dedasi kompaktai, nėra didžiulių ekranų ir panašiai. Čia toks informacinis displėjus, spidometras ir apsukų matuoklė turi tokius gražius chromuotus apvadus. Daiktadėžės tiesa nebus kur pasidėti prancūziško batono patogiai, čia šitie podelių laikikliai tikrai neilgoms kelionėms, nes taip užsidengus kavos jau gerti nebeįmanoma. Pirštinė dėtuvė, batonas prancūziškas čia beveik telpa, nenoriu gadinti jo gražios formos ir sulaužyti, bet jį perlaužus tikrai užsidarytų. Mano bandomas automobilis yra greičiausiai pačios aukščiausios komplektacijos, nes čia yra odinės sėdynės, didžiulis stiklinis stogas, kuris užsibaigė netgi čia, todėl saulės skideliai jį šiek tiek uždengė, oda trauktas vairas, net po 200 tūkstančių vairas neatrodo labai nutrintas, turi tą tokią paprastą odinę apdailą ir turi va tokį garsą, kuris reiškia, kad tikrai vairas bus rankose patogiai ir nevargins kelionėse. Pats pavadinimas Super Mini išduoda, kad šitos klasės automobiliuose gale vietos tikrai mini. Šiek tiek patraukiau dešinę sėdynę, kad tilpčiau, atrodo telpu normaliai, bet jeigu pabandyčiau atsisėsti už pats savęs, tai reikėtų sėdėti kaip undinėliai, va taip susimetus kojas, tai gal kažkur netoli pavažiuoti būtų ir viskas gerai, bet nesutiks keleiviai taip važiuoti. Atrodo, kad galėčiau va taip savo patogiai sėdėti ir tolimoj kelionėj gal net šiek tiek pupšt, pasitraukti atgal ir tikrai viskas tvarkoje, bet yra vienas bet. Čia jau yra penkta pavara, mes važiuojam 70 km per valandą greičiu, aš girdžiu triukšmą, apsukos ties 2000 ir žinau, kad jeigu reikėtų važiuoti 120 autostrada, čia būtų labai garsu,
tai miestas yra ten, kur šitas automobiliukas turėtų būti, ir galbūt kažkokios trumpos kelionės tarp mažų miestų, nežinau, tarp Šiaulių ir Radviliškio, Elektrėnų ir Vievio turėtų būti viskas tvarkoje, bet į Europą tikrai nereikėtų leisti su Peugeot 207. Tiesa, mieste norėtųsi automatinės pavarų dėžės, turi 207 vieną automatinę pavarų dėžę, bet jinai taip pat yra tokia kukli, tik tai 4 bėgių. Šiais laikais, kai be 8 bėgių automato neišleidžia iš gamyklos, atrodytų gana keistai. Geriausiai renkant į šitą automobilį rasti variantą su 6 pavarų mechaninė dėžė, nes jinai leis geriau taupyti degalus ir komfortiškiau važiuoti didesniais greičiais. 4 varikliai yra komplektuojami su Peugeot 207, tai 1.4 ir 1.6 benzinas bei 1.4 ir 1.6 dyzelinas. Mano valioje šiandien yra 1.6 benzinas, varikliukas tikrai gyvas, nepasakyčiau, kad labai sparti bitutė, darbą jisai savo atlieka gana triukšmingai, bet užtikrintai ir tikrai viskas, ko jam reikia, tik tai 6 pavarų mechaninės dėžės ir viskas būtų liuks. Pakaba, tikėjausi aš jos šiek tiek kietesnės, tiesa šitas modelis yra šiek tiek paaukštintas, tai automobilis gali šiek tiek palinguoti, pabandysiu aš specialiai įvažiuoti į kažkokį šulinį, va, į duobę, tikrai reaguoja gana minkštai. Esu nustebęs ir be jokio triukšmo automobilis, kuris nuvažiavęs beveik 200 tūkstančių kilometrų, taip ramiai važiuoja į dobes, ir ypač super mini klasės automobilis, tai tikrai vienas pliusas. Aišku, šituose automobiliuose nuo 0 iki 100, kiek įsibėgėja ir koks maksimalus greitis, nėra taip svarbu. Svarbiausia yra, kaip greitai gali mieste įvažiuoti į žiedą. Šitas žiedas mano vienas mėgstamiausių, nes jį reikia įvažiuoti greitai, tada išvažiuoti irgi greitai ir greitai įsibėgėti. Tai kol kas, aišku, čia tokio didelio eismo nėra, bet gana patogiai jaučiuosi čia su tokiu mažu automobiliuku. Greitai jisai susirenka tuos kilometrus, paskutinė pavara ir va šiek tiek daugiau nei 60 km per valandą. Tai buvo pirmasis 200 serijos pežukas su elektriniu vairo stiprintuvu. Didžiulė revoliucija tada, eilinis dalykas šiandien, tai vairas labai labai lengvas. Tai, kas vyksta su ratais ant kelio, aš per savo rankas nepajuntu, bet nemanau, kad tai yra reikalinga, jeigu nesiruošėt važiuoti slalomuose ar varžybose, ko jūs greičiausiai tikrai nedarysit, jeigu ruošiatės pirkti Peugeot 207. Tas 207, tai jisai irgi lygiai taip pat kaip Peugeot, turi jisai kažkokių, nu, labai silpnų vietų? Taip, šitų automobilių dizeliniai varikliai yra jų silpnoji dalis. Aha. Ir nerekomenduočiau niekam pirkti 207 su 1.6 litro dizeliniu varikliu. Gedimai vienas po kito. O kas jiems atsitinka konkrečiai? Dėl variklio konstrukcinių ypatumų užsikeša DPF filtras, labai greitai pravažiavus, gal 150-180 tūkstančių kilometrų, DPF užsikimšus, kadangi turbina yra labai arti, sugenda ir turbina. Mhm. Tai remontas pakankamai brangus, ir DPF pakeisti, ir turbiną remontuoti. Vargas, vadinkime. Toliau yra ir kitų problemų dizelinio variklio, pavyzdžiui, grandinės išdyla dujų paskirstimo mechanizmo tarp velenėlių esanti grandinė. Mhm. Ir tada pasigirsta barškėjimas ir reikalinga tą grandinę keisti. Mhm. Dar viena problema tokio to paties variklio, tai yra alsuoklio užsikišimas. Užsikišus alsuokliui, membrana, vadinkime, ten sugenda, pradeda tepalus leisti pro visas variklio dalis, tai yra pro priekinį, galinį riebokšlį, pro dujų paskirstimo velenėlio dangtelį ir taip toliau. Taigi šitas varikliukas nėra pats geriausias tikrai dizelinis, nes dar ir purkštukų, tos vadinamos žiedeliai, kur tarp purkštuko ir tarp galvutės
yra, tai sudega, pradeda leisti kompresiją, juos reikalinga keisti. Na ir dar visai įlėgėti. O benzininiai varikliai? O benzininius variklius, kaip tik šitą automobilį reikia girti. Praktiškai tai yra gana senas, patikimas variklio modelis. Visos problemėlės, kokios būdavo anksčiau išspręstos, reikalinga tik į tinkamų laikų keisti tepalus, tinkamai prižiūrėti, reiškia pravažiavus 40 tūkstančių keisti žvakes, būtinai, nes paskui tai indukcinės sritis gali sugesti, laiku keisti tepalus, prižiūrėti, kad jis būtų švarus ir problemų nebus. Tiesiog kartais atsitinka taip, kad pravažiavus jau daug kilometrų, apie 200 tūkstančių, gali generatorius sugesti, kada tada ir reikės remontuoti. Ar, kaip supratau, genda dažnai, bet ar brangu remontuoti, ar brangios dalys, darbas ar brangus? Šitiem automobiliam nėra brangios dalys ir remontuoti taip pat nėra labai brangu. Nu, aišku, prie kai kurių dalykų yra sunku prieiti, pavyzdžiui, lempučių pakeitimui. Tai yra sunkesnis darbas, jis truputį brangiau kainuoja, nes tiesiog paprastu būdu neišimsi ir nepakeisi. Visos kitos detalės yra nebrangios, jų pakankamai yra pastiekėjus. Ir tai nėra tas iš tų retų modelių, kuriuos remontuoti brangu ir sutikimu. Elektronika šito automobilio, ar jinai genda ir yra gana patikima? Jeigu apie šitą konkrečiai modelį, tai jinai visai neblogai yra. Kartais išmeta vieną kitą klaidą ir užtenka tas klaidas ištrinti, pajungus kompiuterį. Bet kažkas tai imtų taip sugestų, kad automobilis nevažiuotų, tai retai labai pasitaiko. Todėl, lyginant su kitais prancūziškais, amerikietiškais, panašios klasės automobiliais, tai tikrai yra geras. Prancūzai labai daug skiria dėmesio pakabai, tai jinai čia minkšta atrodytų, bet ar patikima ir ar dažnai genda? Tai pakaba šitų automobilių pagal atsiliepimus tų, kurie jais važinėja, yra šiek tiek kontroversiška. Vieni sako, kad labai minkšta ir patogi, kiti sako, kad labai kieta ir nepatogi. Tai pagal ką tada reikėtų lyginti? Jeigu lyginti su aukštesnės klasės automobiliu, yra pakankamai kieta. Jeigu lyginti su tos pačios klasės automobiliais, yra panašaus kietumo kaip ir kitų automobilių. O konstrukcija pakabos yra labai paprasta, todėl lengva prižiūrėti, lengva remontuoti. Tai yra pakankamai seniai gaminama nuo 2006 ar 2009 metų, tai niekas beveik nepasikeitė, todėl kažkokių išskirtinių problemų pakaboje nėra. Galinė Peugeot 207 pakaba yra labai paprasta, yra vadinama to jungiančiojo balkio ir spyruoklėm abiem. Reiškia, jeigu vienas ratas juda per šitą valkį sujungiamas ir kito rato judesys. Tai yra pati elementariausia ir senai labai naudojama konstrukcija. 70-80 metų lengvose automobiliuose tai buvo įprastinis variantas. Jinai yra, kaip pasakyti, nemoderniška, nevadinama to daugiai svirti, tačiau tokiam automobiliui pakankamai yra komfortiška ir patikima. Bet jeigu važiuoja duobėtais keliais ar kokiais žvirkeliais, jau jinai nebūtų labai patogi. Taip, nebūtų komfortiška, iš tiesų. Bet kas liečia priežiūrą, tai jinai kadangi paprasta, tai mažai genda ir pigiai genda. Taip, čia yra didelės įvorės vienoje pusėje ir kitoje pusėje ir praktiškai tada amortizatoriai, kurie riboja eigą ir spyruoklės, viskas visa paprasta pakabos konstrukcija. Šitas atrodo toks gana nepaveiktas korozijos, o kaip šiaip Peugeot laikosi kare su rūdim? Nu, daugumą automobilių pas mus atvaryti yra iš vakarų, ten pietinėse Italijoje ar Prancūzijos pietinė daly važinėjusi padėvėti automobiliai. Jie būna be korozijos. Ir kėbulai visai neblogi, atsparus korozijai. Tačiau apačia, kartais vadinkime šitą automobilių, kadangi padegta tik tai dažais, gali akmenukų pažeidimų vietose, gali pradėti koroduoti. Todėl jeigu perkam geros kokybės korozijos prasme automobilį, kaip ir šitą pavyzdžiui, rekomenduojama būtų, jeigu norit ilgai eksploatuoti, padengti antikorozinę dangą. Tai yra MacPherson tipo pakaba, kur yra naudojama viena apatinės virtis, o kita traumos dalis yra amortizatorius kartu su spyruokle. Tai yra viename mazge sujungtas. Tai kaip žvakė vadinama arba MacPherson tipo pakaba. Visiems, vadinkime, daugumą automobilių buvo naudojama ir dar didelėje dalyje ir išlikė iki šių dienų. Bet visiems servisams ir turbūt ir konstruktoriams jau yra aiškios nuo senesnių laikų problemos. Todėl čia be šarnyrų
sudilimo nuo tam tikro laiko, be amortizatorių pradėjimų leisti skystį, vadinkime, kada pravažiuota ten 200-300 tūkstančių kilometrų, problemų didelių jokių nekyla. Ir jeigu jau paremontuoti kažką, tai kartais, vadinkime, vairo traukės, vairo traukio antgaliai, šarnyrai, svirčių įvorės. Bet ir tas svirčių įvorės yra labai ilgai laikančios detalės, todėl priekinė pakaba taip pat yra pakankamai patikima. Tai jinai irgi bet tokia nėra itin komfortiška, bet paprasta ir kasdienai tinka ir taip, per piniginę nekerta. Tikrai ne. Čia nėra limuzino klasė, kad būtų, pavyzdžiui, šešios virtys ar aštuonios. Čia yra elementariai vienas virtis. Supratau. Antrosios kartos Peugeot 207. Kaip ir visiems prancūzam būdinga, tikrai stilingas automobilis, kaip ir prancūzam būdinga, turi šiokių tokių techninių siurprizų, bet jeigu jums reikia mažo automobilio ir universalo, rinktis nėra labai iš ko. Jeigu jums reikia ir universalo, ir šiek tiek aukštesnio automobilio, paieška dar labiau susiaurėja. Na, o jeigu jums reikia hatchbacko, taip pat būtinai pabandykite Ford Fiesta, Renault Clio, Volkswagen Polo, Toyota Yaris. Išbandykite šiuos modelius, pasižiūrėkite, kuris labiau patinka. Kaip taisyklė, Toyota šiek tiek bus patikimesnė, bet brangesnė ir panašiai. Todėl viskas priklauso nuo jūsų. Su jumis buvo dar viena Auto Plus naudoto automobilio apžvalga. Jeigu norite pažiūrėti jų daugiau, spauskite subscribe mygtuką, paspauskite varpelį, kad visas mūsų naujas apžvalgas pamatytumėte patys pirmi. Na, o jeigu taip pat turite idėjų, ką reikėtų apžvelgti, kokiam modeliui trūksta dėmesio, būtinai komentaruose parašykit ir mes jį nufilmuosim.